Sveiki visi ir šiandieną mes važiuojame prie jūros. Tik dabar sustojame prie perėjos ar prie ko, nežinau. Ir tiesiog tuojau pradėsime. Na va, jau važiuojam. Wow. Ir kaip matot, kokybė truputį geresnė, nes aš su mamos telefonu filmuoju, tai čia biški geresnis telefonas negu man, tai kokybė geresnė. Oi. Čia mano kojas. Va, važiuojam, ką tik pravažiavom pro Baltijos žiedą. Taip, čia mano sesė, kojas, kuris veido negaliu rodyti jums. Nu va, ir važiuojam tiesiog. Oi. Papajai. Ir vos nepamiršau pasakyti, kad šitas video bus be monstrių, nes aš jį tiesiog nepasėmiau. Trom, trom, trom. Ai, pafotkinsiu dabar. Ką čia man fotografuoti? Nežinau. Vienas, du, trys, fotkinam. Va, nufotkinau. Vienu žodžiu, važiuoju. Taip, pamirš mašinos. Oi. Ai. Neatsidarau durų niekaip. Oi. Va. Nulipam. Va čia. Ir na šita. Ui. Einu prie jų. Einu prie jų. Jūra. Palies vandenį. Esu po jūros. Jau po jūros. Nu, ne po jūros, bet ką tik buvo prie jūros ir jau. Jau, tiesiog, kaip čia pasakys, nuvariau nuo jūros. Nenuvariau. Dar esam tam kemelį, kur būna jūros. Ne kur būna jūros, o aš Klaipėdoj tik gyvenu. Va, čia mes statom mašinas, kad nuėti prie jūros. Jep, čia. Nu, neįna parodyti jūs, bet čia, žodžiu, kai būna ant langų pas mašinas, tai užrašyta. Čia kas prie namas ar čia kas, nežinau. Vienu žodžiu, važiuojam. Ir norim pasakyti viso gero, nes atleiskit, kad šis video nebuvo toblas, tipo, kad ilgai pabūsimės prie tokios jūros, bet buvom gana ilgai. Aš trešiau jūrą. Nu, tip, tai viso gero. Ai, dar nuotrauką padarysiu. Už nufotinu. Taigi. Ta. Ai, dar kelias nuotraukos, kurias nufotinu. Ata.